Galima tai va. Aha. O, 1, 2, 3. Važiuoja! Geras, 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 geras. Oi. Rekordas. Gerai, dabar viskas. Rengis, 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 jau nebe. Lieka nebe, kad eit. Man mūsų sveiki. Stoj, vaik, tu man, neči prisi. Neškite krantą, je. Ateik čia, nešmi mašiną. Pizda. Nešmi mašiną, smūk. Skokit varikštį. Šiek tiek nelaimė. Ja, ja, ja!